BetSafe. Lažybos. Sveiki, Delfi ir Telia žiūrovai. Čia laida Krepšinio zona. Aš jos vedėjas Gediminas Inčiūra. Šį kartą svečiuose treneris Kęstutis Kemzūras. Sveiki, Kęstuti. Labadiena. Ir TV komentatorius Vaidas Šeponis. Sveikas, Vaidai. Sveiki. Treneri, gal pradėkime pirmiausia nuo liūdno dalyko. Kobe Bryantas žuvo beveik prieš savaitę jau ir esate vienas iš nedaugelio lietuvių, kuris gyvai matė Kobe Bryantą ir spaudė jam turbūt ranką. Ar galit pasidalinti savo prisiminimu, ar koks įspūdis buvo jums apie jį, kaip žaidėją, kaip žmogų? Na, negaliu pasigirti, kad labai jau ten mes, kaip pasakyti, bendravome ir dar kažkai taip teko mums varžytis Londono olimpiadoj, rungtyniauti prieš Amerikos rinktinę pilną žvaigždžių ir žinoma, Kobe Bryantas buvo vienas iš tų žaidėjų. Tai savo mano ta asmeninė arba pažintis arba sąlytis labai yra menkas, bet be abejonės prisijungiu prie visos bendruomenės, prie visų žmonių, kurie gedė, iš tikrųjų, tai buvo didis krepšininkas, vienas geriausių, neveltui tituluojamų, savo profesionalumu, savo nusistatymu, savo meilę žaidimui krepšiniui ir savo talentu, bet ir kaip ir žmogus, kaip ir, sakysim, profesionalas ar atletas ir savo tuo begalinių darbų siekimų tobulėti, jis turbūt padarė didžiulį įtaką daugeliui krepšininkų ir jaunimui, ir šiaip ir savo poelgiais, ir be abejonė, belieka tik tai užuojautą pasiųsti visiems žuvusiems ir didžiulį netektis. Nežinau, ar dar prisimenate tas rungtynes labai jau taip gerai. Aš visai neseniai peržiūrėjau jų pabaigą, ten ketvirtą kėlinį viduryje dar Lietuva buvo priekyje 2 taškais ir pralaimėjo tikrai garbingai 94-99 Amerikos komandai, kurie ir Durantas, ir Lebronas, ir tas pats Kobe, ir vien žvaigždė žaidė. Tai ar veikia planas tada, ar kodėl taip sekėsi kabintis skirtingai kitoms komandoms? Aš gal pasakyčiau, geriau mes būtume gėdingai pralaimėję, bet laimėję medalius. Taip, bet yra taip, kaip yra. Manau, kad planas tokį, kokį galim dabar sakyti, kad labai veikia, bet aš manau, kad vyrai išėjo labai motivuoti. Mes kažkada irgi šiek tiek žiūrėjo, bet aišku, jau po truputį nugrimsta į užmarštį. Kiek ten toj gynyboje, aš nežinau, kaip mums pasisekė, mes daug kur rizikavom, turbūt kiek atsimenu. Sutarėm, nuo ko mes galim rizikuoti, ką dengti arčiau prie tritaškio linijos, nuo ko atsitraukti ir dengti daugiau praėjimą, bet iš mano patirties ir prisiminimo žaidžiant su Amerikos rinktinėms, tai yra svarbiausia tavo puolimas, kaip nekeista, nes jisai labai susijęs su gynyba. Pirmiausia yra neklysti puolime. Neduoti šansų jiems bėgti greitą puolimą ir susidaryti situacijų 3-2, 2-1, kada jie turi pranašumą. 5-5 kažkaip tai gali užkaišyti, kažkaip tai kažkur gali padėti, kažkur gali rizikuoti ir yra sunkiau užpult bet kam, bet kuriai komandai. Bet jie tą spurtą ir pabėgimą visada atlieka, kada jie greitos rankos agresyviai dengia paso liniją perimti kamuoliai ir tada nubaudžia ir pabėga ten 10-15 taškų, tada įtampa nusiema viskas, kada laikai įtampoje, be abejonės, jie irgi žmonės ir kažkiek tai, kaip čia pasakyt, jaučia todėl, kad jie privalo laimėti, niekas nesupras. Manau, kad dar mums pasisekė, nes prieš tai rungtynėse su Nigerija, jie tiesiog sumindžiojo Nigeriją, man atrodo, ten pervažiuo be šansų ir turbūt natūraliai irgi toks atėjo, kad, nu, mes geresni už visus. Ne, tai kalbos nėra, kad geresni, bet tiesiog toks momentas, aš manau, kad jiems nepadėjo, na, o mes vyrai, sakau, sukovojo nuostabiai ir mes pataikėm ir tas planas kažkiek tai veikia, bet galų gale tas meistriškumas gal vėlgi kažkokius tai momentus kažką reikėjo gal ir kitai, bet
Jau dabar nieko nebepakeisime. Prieš tos pačius amerikiečius reikia ir fiziškumo, kovoti dėl kamuolių gerai. Ir daug kas aikštės gynyba, aišku, taiko, jie nepripratė prie tos grinos. Būdavo dabar jau gal. Zonų. Turime ne, kad anksčiau tritaškių dažniausiai amerikiečiai nepataikydavo, dabar jau turi snaiperį. Aišku, kai kurių, kaip Kesas mini, nuo Duranto negali atsitraukti dar nuo kai kurių kitų. Nuo 4 iš 5 žaidėjų. Ne visada. Aš manau, kad atėjus trenerių Križevskių rinktinę perėmės, jie padarė korekcijas. Jie stengiasi į visas rinktinės pritraukti kuo daugiau žaidėjų. Tokių žaidėjų, su kuriais, kurie atakuoja gerai iš toli ir su kuriais gali keistis. Nes jie tą naudoja, jie perprato. Kaip čia pasakyti, pasimokė iš savo klaidų, kurias darė, sakysim, galbūt prieš tai darydami ir stebi tendencijas ir turi žmonių ir išteklių resursų stebėti, kokios yra tendencijos ir kas darosi Europoje ir kitur. Taip, stengiasi vengti aukštų lietų tradicinių būt centrų, jeigu jie nėra tokie monstrai kaip Šakylas Onyvas, bet tokių nebėra NBA. Vaida, jau kalbant apie fiziškumą, ar ne per daug to fiziškumo, ar regbio elementų buvo vakarykštės rungtynėse vėl arba ne, kurias Žalgiris visgi laimėjo, bet Šaras po rungtynių kalbėdamas, kad kartais rungtynės primindavo labiau regbio, o ne krepšinį. Ar ir tau tai pasirodė? Na, man nepasirodė, kad regbį priminė labai kieta fizinė kova ir šį kartą Žalgiris atsilaikė. Patys siūlė tą kontaktą, nors ko dėl kamulio šie pralaimėjo ir puolime Žalgiris atkovojo dvigubai mažiau kamulių nei Esvelis, bet šį kartą nepalūžo, kaip ne kartą buvo šį sezoną, daug pralaimėta rungtynių paskutinėmis sekundėmis, šį kartą vis dėl to, na, ir Lekavičius, aišku, padėjo labiausiai pabaigoj, bet smagu, kad nepalūžo Žalgiris, o tą patį fiziškumą tokio pat kietą kovą pasiūlęs Monako klubas, jis dėl to visiškai sulaužė ryto žaidėjus, na, apie ryto rungtynės. Antroje laidos pusėje. Kęstuti, kaip pasirodė jums, kodėl Žalgiriui pavyko išnešti sveiką kailį ir pergalę? Paskutiniai minutai prasidėjus jau turėjome ir -1, kai prancūzai pataikė tritaškį, bet tuomet tritaškį atsakė ir Lukas Lekavičius, turbūt po nubraižyto derinio Šarūno Jasikevičius ir pavyko išsinešti tą pergalę, bet kaip pavyko fiziškai atstovėti ir šiaip išlikti rungtynėse prieš prancūzus? Dėl to, kad aš manau, kad Žalgiris disciplinuota komanda. Jie patys žaidžia agresyviai, kada tu žaidi ir treniruojas tam intensyvume, tau yra lengviau adaptuotis prie varžovo agresyvumo ar taip. Man šiaip visų rungtynių metu, aš manau, kad jie pelnytai pirmavo ar kontroliavo tas rungtynės, todėl kad kaip aš sakau, buvo daugiau drausmės, disciplinuotos, jie ten Heisas nepataikė kelių laisvų metimų, tikrai susidarydavo tas progas. Ir kad ir pačioj pradžioj, ar ten paskui, ten kur įmetė gale prancūzai, bet jie įmetė tokius, nu, per rankas metimus, tik tai tiek, kad dėl prancūzų atletiškumo, kuo jie turbūt, nu, lenkia ir ten ūgio jie susirinko tų kamuolių, tai dėl to jie po Žalgirio krepšių, todėl jie turbūt ir išliko tose rungtynėse. Jeigu Žalgiris būtų geriau tą daręs, bet tai yra visokių situacijų ir ne visada tu kartais ir turėsi, bet kamuolys atšoka ar ten taip, bet sakysim, jeigu būtų kitokio skaičiai, aš manau, kad ir tas būtų lengvesnė ta pergalė, bet kaip panašiai žaidžia kaip skaičiai panašus, todėl tik tai sakau, man Žalgiris matėsi, kad kontroliuoja ir kažkaip tai jie žino, ko tikėtis, žino, ko kaip gintis. Plus nenoriu nuvertinti tikrai, bet tų gynėjų nebuvimas ir kad Asvelis žaidė su jaunais tais gynėjais, nepatyrusiais, kurie tik tai kaip dar ateityje, bet tos patirties trūkumas daug kur darė klaidų ir Žalgiris jas puikiai išnaudojo ir bausdavo, bet gale matote, kaip yra vienas kažkur tai švystelio tas laiti tritaškį, kuris nėra metikas, pataikė, po to nepaimtas kamuolys prie baudos, irgi tas antro šanso tritaškis įvedė tokią situaciją, kur
kur tu, nu, gali visaip nusverti tas rungtynės ir, ir atrodė, kad jau čia yra, bet laiku paimta minutė, gerai nupieštas derinys, nu, kaip nubraižytas ir mintis truputį nukreipta į vieną pusę, o esmė to derinio buvo kitoj, kur Lukas turėjo išeiti. Svarbiausia atlikimas, nu, ir šaunolis Lukas. Tai galima nubražyti daug ką ir taip, gerai, bet gali neįmesti. Ir, labai, ar... iš tikrųjų, pritariu, geras derinys su dviem opcijom. Dėmesys nukreiptas dešiniam krašte, pusiau krašte, Vokapui statė Ulanovas užtvarą, pats atšoko atgal ir jis buvo laisvas. Mm. Ulanovas tuo metu visiškai buvo laisvas ir, sakyčiau, lyg ir kai kam atrodytų nelogiškas Vokapo sprendimas laukti, kol Lukas kitam krašte pakils į viršų, o jeigu jam užtvarą be kamuolio, o jeigu jie būtų susikeitę arba prastesnė buvo tų užtvarą pastatyti ar gynėjas išlindęs, būtų tas sudelsimas ir nežinau, ar būtų praėjusios ten porą sekundžių, ar Ulanovas dar būtų laisvas. Tai atrodė toks iš šono žiūrint Vokapo rizikingas laukimas. Mm. Bet visiškai pasiteisino. Ulanovas irgi buvo karštas ir tuo metu logiškai atrodė, kad kamuolys turėtų eiti Ulanovas. Ten buvo visiškai laisvas. Ar mest galėjo ir iš vidutinio, ar veržtis, ar čia krepšio, bet viskas laimingai baigėsi. Kestutį, jeigu gerai pamenu, tas liūdnai pasibaigęs, pakankamai liūdnai pasibaigęs Europos čempionatas Lietuvoje, kai vyko, buvo pralaimėjimas Makedonijai, irgi postinis derinys buvo nubražytas Simu Jasaičiu ir jis išmetė laisvas, bet iš vidutinio nuotolio. Ir tuomet buvo kažkiek kritikos dėl to, kad galbūt kamuolį po krepšiu reikėjo arčiau kišti. Šiuo atveju pralaiminti vienu tašku, mesti tritaškį, ar ne per drąsų, ar ne geriau buvo ieškoti dviejų taškų. Užtikrintesnio kažkokio varianto. Galima pasakyti labai paprastai, nugalėtojai neteisėmi. Ir kaip pasiteisina, aš manau, kad tai buvo laisvas, geras metimas ir tu turi išeiti ir čia, jeigu tu turi progą, turi atakuoti, turi mesti. Mm. Kito, kaip čia pasakyti, jau labai paskui kabinėtis, ar galima buvo taip, ar galima buvo taip. Nu ir ką. Mm. Galima daug ką prisigalvoti, bet... Jeigu tu sukūrėjai laisvą metimą ir tu išmetėjai, kaip sakant, čia irgi žaidimas, tu turi įmesti. Arba jeigu neįmetėjai, tu pralošė. Labai paprasta. Šarūnas Jasikevičius po rungtynių gerai pasakė, kad Lukas Lekavičius jau tapęs tokiu žaidėju, kuris nebijo pats pralaimėti rungtynių savo sprendimu, savo metimu ir tik tokiu atveju tu ir gali laimėti rungtynės, kai nebijai tos atsakomybės, tą turbūt ir matėme. O puikus Luko pasirodymas 21 taškas iš viso čia labiau dėl tų jaunų gynėjų, kurie prieš jį gynėsi, ar visgi tokia ne, forma Luko? Kad labiau gynėjų, kadangi atliekant pick and rollą, na, reikia Luko neleisti kairiais. Siek stengtis, jis ir į dešinę ištobulino prasiveržimą, bet verždamasis į dešinę flauterį beveik nemeta ir nesiveržia iki galo, kad ir veržiasi jau ne taip stipriai atsispiria ir ten ir stogą gali gauti, aš galvoju, dėl varžovų gynėjų, kad jį leido kažkiek į kairę. Ne visada tą galima išvengti, bet šiuo atveju, na, bet Lukas tiesiog žavi, na, jokios baimės, sakau, jokiame kitame Eurolygos stipresnėme klube jis turbūt parodė ir situaciją Panathinaikose, na, turbūt būtų atsarginis žaidėjas 10-15 minučių gautų, tik gaila, kad tik dabar jis atsiskleidė, gal Žalgirio treneriam tiesiog ir daugiau laisvės duoda, tada jis jaučiasi kaip žuvis vandenį. Na, kaip pasakyt, Panathinaikos, aišku, kitokia rolė buvo. Taip. Vis dėlto ten Kalatis yra. Tai jo ir buvo rolė, kaip tas vadinamas bekabas arba atsarginis, tas, kuris duoda pailsėti pagrindiniam. Aišku, aš tai tikrai galiu paliudyti, kad jis turėjo gerų rungtynių, prieš Olimpiakose, prieš mus žaisdamas. Mumis ten nukautavo ir sužaidė puikiai. Buvo mažiau, bet manau, kad kiek aš žinau Luką, aš nesu jo treniravęs, bet esu susidūręs, sakysim, skirtingose pusėse ir šiaip girdėjęs labai daug gerų atsiliepimų apie taip, apie jo darbštumą, apie jo nusiteikimą ir jisai sugrįžo, aišku, kitoks statusas, sugrįžo Žalgirį, čia jo kitokia rolė, kitoks statusas, kitoks vaidmuo ir reikia suprast, kad jis sugrįžo su didesnė patirtimi,
praleisti Eurolygoje, praleisti Panathinaikose, grįžo į sistemą, kurioje buvo, kuriam yra lengviau suprasti. Taip, jis yra tylesnis, mažakalbis, bet kas liečia darbštumą ir tai įvykdymą, jisai neturi ūgio, bet jis yra pakankamai greitas, vienas greičiausių ir šiuo metu Žalgiris yra vienas iš tų žmonių, kuris kūrė. Nes vis tiek yra daug žaidžiama 2 prieš 2, tų vadinamo pick and roll situacijų, jo Jasikevičius pasitikė, žino ir išaiškina, ko jis nori, ir čia varžovų problema, kurie leido arba kurie neleido. Tegul, jeigu jie tokie geri, tegul neleidžia, o mes gal neskautinsim jiems ir jeigu jie nepadaro namų darbų, tai jaučia bėdos. Ir gal nėra taip paprasta leisti, bet taip, jisai buvo tas aštrus, kur aštrino situacijas, atakuodavo baudos aikštelę ir pats užbaigdavo. Aišku, jis labiau efektyvus einant į kairę, bet jis turi ką pasiūlyti ir atakuodamas į savo praeidamą, į savo dešinę. Bet esmė ta, kad jisai kontroliavo komandą, kontroliavo žaidimą ir kaip sakant, ir pats reikiamo momentu imdavos iniciatyvos ir pelnydavo taškų. Taip, ir aišku, kalti ne tik prieš jį besiginę trosios linijos žaidėjai, bet kartais ir aukšta ūgiai, kai gynėjas leisdavo į kairę aukštoros pikenrolę, tai ir kartais vėluodavo pakilti aukšta ūgiai. Toks įspūdis ar prastai išskautinta Žalgirio komanda buvo, ar aš sakyčiau, ko gero trenerio nurodymų neįsisavino kurie svelio žaidėjai. Kartais jie matėsi, kad nesusišneka svelio žaidėjai. Jie vėluoja, nes buvo momentų, kur tą patį, ar Luka, neatsimenu, kažkurį žalgiriečią liktai siunčia į tą silpną ranką, bet didelis žmogus eina padėti visai kitą pusę ir atsiveria visą koridorius. Bet aš manau, čia jų yra problemos ir mums neturėtų skaudyti galvos. Trenerio galima jau turbūt tada konstatuoti, kad Žalgiryje Lukas tapo tokiu geru žaidėju puolime, kad kompensuoja tos trūkumus gynyboje, kurių jis turi. Ir matėme, kad ir vakar prancūzai bandė atakuoti į puolime ir jis pražangų neišvengė. Ir rytas bandė, kai su Žalgiriu žaidė. Tai ar jo puolimas atsveria tos trūkumus turimus gynyboje? Tai trūkumas tas, jūs kalbate apie ūgio. Taip, ko gero, ūgį ir svorį. Bet nėra taip paprasta, kaip čia pasakyti, jeigu čia jisai neužauks, to ūgio nepridėsi, bet jo pastangos arba jo gynyba dengiant kamuolį, aš manau, kad tai nėra tas minusas. Bet jis sprendžia, manau, komandiškai sprendžia įvairiai. Padėdami ir taip toliau ir dengdami tą žmogų su kamuolį, kuris nori jį pasuoti, tai aš nenoriu, kad taip nuskambėtų, kad Lukas kažkoks tai yra, kaip čia, silpnoji grandis gynyboje, aš taip nemanau, jeigu tu turi didesnį gynėją, taip, tu gali ieškoti ir atakuoti ir tau bus naudinga, jeigu tu žaidi prie Žalgirį, kad Lekavičius susirinktų kuo greičiau pražangų ir jisai nebūtų aikštelė. Bet aš nemanau, kad jis yra tokia jau silpnoji grandis. Jis atveria, tai čia turbūt kiekvienas rungtynės, bet jisai, manau, kad žaidžia stabiliai ir gerai. Ir aš dar tokia mintis kilo, kad Tyta akcentavo svelio treneriai ir Žalgirio jau metikus, nes pastaruoju metu solidžiai iš toli atakavo ir visiškai neleido mesti Riversui, per 15 minučių vieną metimą atliko, Milvaknis irgi tik pradžioje išmetė, tai Žalgiris taip efektyviai gal persiorientavo ir tada grindė daugiau ar Luko prasiveržimais ar per priekinę liniją ir matome, kaip šį kartą Ulanovas pačioj pabaigoje irgi išnaudotas jo žaidimas nugarą į krepšį ir pelnė keletą labai labai svarbių metimų, kurie irgi padėjo nulemti rungtynių baigti. Vaido, kaip paaiškinti gana kuklų rodiklį rezultatyvių perdamų, tik 10 Žalgiris atliko. Iš žaidimo pataikė, matau, 30 metimų, 24, 20 ir 6 tritaškius. Tai tik kas trečią metimą iš žaidimo pataikė po rezultatyvaus perdamų. Aš manau, kad dėl to, kad, kaip minėjau, žaidimas buvo grindžiamas ir gynėjų prasiveržimais. Ir jie verždavosi iki galo. Arba žaidimu
Ulanovo nugarai krepšį, kamuliais maitinamas buvo ir lydėjus, kažkiek lendėlas ir jie tiesiog žaisdavo vienas prieš vieną iki galo. Ir dėl to, kai nebuvo dvigubinama gynyba, žaisdavo iki galo, nenumesdavo kamulį ir dėl to mažai rezultatyvių perdavimų, bet rezultatyvus perdavimai, tikrai kažkas juos labai akcentuoja, tikrai nėra pats svarbiausias dalykas krepšiniai. Mm. Nes, manau, pavyzdžiui, ir baudų metimai nesiskaičiuoja kaip rezultatyvus perdavimą, tai jeigu po pražangų, tai irgi tas taip, ne tai viską. Manau, ne esminis tas dalykas. Nu, jisai yra svarbus, gal ne esminis, bet svarbus dalykas, bet aš manau, dėl tos gynybos, ką pats sakėjai, kad jie nenueidavo nuo tų, nepadėdavo. Nuo kitų, tai jeigu tu prasiverži ir tai kalba daugiau turbūt apie individualią Asvelio gynybą, kad jeigu tu praeini, nereikia jokio to perdavimo ir tu užbaigi, tai čia jų silpna dalis, silpna vieto ir to, ką žalgiriečiai pasinaudojo, kitas dalykas Ulanovas, kur liko tada jie keitėsi, aš manau, kad gale Asvelis bandė keistis. Ir kada tu turi tą vadinamą pranašumą, tą mismečią vadinamą, kelis sykius lydėjus užbaigė ten prie to irgi gynybą pralaužė, kelis sykius suklydo žalgiriečiai, todėl kad nėra taip paprastai, kad kamuolys pasiektų į pasuot, nes ilgos rankos, atletiški, dengia, atakuoja, spaudžia kamuolį, nėra taip paprastai pasuot, o Lanovas kaip tik to sužaidė irgi, man atrodo, prie pasikeitimo, turėdamas žemesnį gynėją, po tos verpstės su savo kairė ranka ir užbaigė vieną kartą, o antrą kartą, man atrodo, prasiveržimas prieš didesnį buvo. Taip, kad Žalgiris daug situacijų, kaip ir kitos komandos, stengiasi išnaudot, kada gynyba keičiasi dengiamaisiais ir tu turi kažkokį pranašumą, ar ūgio, ar greičio, ar nori atakuoti silpnesnį gynybą varžovą ir tada sudarai tas galimybės specialiai, kad jie turi pasirinkti, ar tu keitiesi, ar tu kažkur tai vėluosi po padėjimo ir va tą situacijos gale, manau, kad išnaudojo gerai. Treneris Žalgiris pradėjo pagaliau rinkti pergalės, atrodo, apie 5 iš paskutinių 7 mačių taip laimėjo ir jums dar treniruojant Olimpiakos viešėjo Žalgiris Pirėjo ne per seniausiai. Ar nuo to laiko matote, kad žaidimo kreivė Žalgirio gerėjo, kokybė žaidimo, ar tiesiog rungtynių pabaigos čia geresnės ir tie rezultatai dėl to tokie geresnės? Jie turbūt turėjo tokių irgi prie savo bėdų, sakysim, kaip kiekviena komanda turi kažkokį tai, kaip čia pasakytų, tų pakelimų ir nukritimų. Strigo šiek tiek, kažkiek trūko, bet turbūt aš specialiai neanalizavau. Man taip atrodo, kad aš neklystu, kad jie pralošė tų rungtynių nemažai labai nedidelių taškų skirtumų. Ką tai reiškia? Tai reiškia viena klaida, vienas neatkovotas kamuolys, viena neatlikta ar pražanga, arba būt bereikalingai subauduota tas plus vienas metimas. Tai tokių, jeigu išgyvendini ir susilipdai ir kaip pasakyti, ir vėl tas kilimas, tai čia, nu, manau, kad teisingai buvo, kad nepradėta blaškyti, o laikytasi to savo plano, drausmės ir tiesiog reikia kartais tos kantrybės ir kai ką daryti geriau, atkakliau, stipriau ir tas duoda rezultatų. Gal ta viena kita pergalė įkvėpė ir pasitikėjimo papildomą vaidą ir dėl to prasidėjo sėkmingesnis žaidimas? Kalbos tas priduoda. Tai be jokios bejonės, kai atsirišo krepšys metant tritaškius. Dabar treneriai leidžia šiek tiek laisvesnį krepšinį, ypač kalbant apie Luką. Galbūt nėra reikalavimo griežtai visada žaisti pagal derinius. Irgi naudo ir Žalgiris stengiasi kažkiek greitint žaidimą. Vėl brangint kamuolį, tai vakar irgi viena, manau, pergalės sėkmės priežasčių ir tik 10 padarytų klaidų. Tai vienas geriausių apskritai rezultatų šį sezoną.
Dabar žiūrint į turnyro lentelę, nežinau, reikėtų ją žiūrėti, bet realiai Žalgirį nuo 8-os tos įsvajotos vietos beskiria 2 pergalės. 8-oje vietoje yra Valencija su 10 pergalių. Jį tiesa šiandien dar žaidžia su Panathinaiku, tai gali papildyti savo pergalių kraitį, bet tik 2 pergalės ir tas skirtumas tikrai nebėra didelis. Vienu metu turbūt buvo ar 5, ar bent jau 4 taškai skiria nuo to 8-uko. Tai Kęstuti, kaip galvojat, ar dar Žalgiris pajėgus kabintis į 8-ą šį sezoną jau? Manau, kad tikrai taip. Aš nežinau jų tvarkaraščio, bet aš manau visos tos komandos ir šio sezono Eurolyga jinai tokia tikrai įtempta, permaininga ir galbūt to įdomi, todėl kad daug tų komandų turi labai stovi labai glaustai, sakysim, ir negalėt atsipalaiduoti ir matote, kas vyksta Eurolygoje, kad bet kas gali nugalėti bet ką. Ir užtenka tik tai kažkur tai išeit nesusikaupus ar kad ir kažkas tai, sakysim, toks nors žaidėjas gauna traumą ir keičia, gali daug ką pakeisti. Bet tų 4-5 ten komandų, kurios yra tokios galbūt stabilesnės, nu, gal sakyčiau, gal 6 ten. Visos kitos tokios, nors ir jos ir tos nėra labai garantuotos ir labai tokios apsaugotos, neįveikiamos, kaip sakant, aš neturiu meni garantuotos dėl patekimo į play-offą, bet dėl pralaimėjimo kalbų. Taip, kad dar daug rungtynių laukia ir jos visko toliau vis tas svarbumas didės ir auks, todėl kad jų vis liks mažiau ir kiekvienas rungtynės turės vis didesnę vertę, sakysim. Čia dar Žalgirio pranašumas tas labai realu, kad komandos rinks po vienodą pergalių skaičių, Žalgiris turi puikų praleistųjų mestų taškų. Taip. Vaidai, kitą savaitę 2 laukia Eurolygoje su namie, su Olimpiaku ir išvykoje su Efesu. Tai turbūt po kitos savaitės tas turnyro lentelės vaizdas taps aiškesnis, kaip tu galvoji? Manau, kad Olympiakos komanda Žalgiris namie tikrai gali veikti. Jiem tokia, sakyčiau, paranki komanda, nors Kestui vadovaujant Žalgiris pralaimėjo Pirėjo. Kestutis puikiai pažįsta kaunėtis. Nereikėjo neanalizuoti. Dėl to, bet šiaip ta galbūt komanda ir Barcokas, sakyčiau, ne Žalgiriui neparankiausias komandos, kurių raganinį tempą demonstruoja labai greitai bėga. Žinau, Barcokas nėra labai greito žaidimo šalininkas. Tai veteranų yra komanda įveikiama, o Anadolo Fesna gali šiek tiek ir atsipalaiduoti. Jie akivaizdus lyderiai, jeigu pavyktų pristabdyti Larkiną, jie turi traumuotų žaidėjų, Brianą Dunstoną. Tai viskas įmanoma. Kęstuti, nežinau, kiek neobjektyvu turbūt jums pačiam vertinti, bet stebite vis tiek dar Olympiakos žaidimą. Kokia dabar yra Pirėjaus klubo forma lyginant su pirma sezono dalimi? Na, kaip ir sakėt, gal man ne visai būtų etiška kažkaip tai vertinti buvusios komandos tą formą, tik tai tie, kad pakitimai. Vakar stebėjau rungtynės, labai svarbi pergalė prieš Baskoniją. Naujo žaidėjo žaidė Elis, pasirodo, manau, kad gerai įnešė to ir atkovotų kamuolių, energijos ir gynyboje, ir taškų pelnė pirmosios rungtynės, aš manau, kad labai geras debiutas. Vasilis Panulis žaidžia paskutinės rungtynės, manau, kad labai gerai. Kažkodėl, nežinau, kodėl Printezis nežaidė, galbūt kažkokia tai smulki trauma. Gal kažkokia tai liga, aš nežinau, neteko skaityti ir žinau, bet vis tiek manau, kad taip, kaip aš sakiau Žalgiriui, taip ir Olympiakosui supranta kiekvienas rungtynės, ką reiškia. Tai kiekvienas rungtynės, ar kai aš treniravau, mes eidom nusiteikę kaip į finalą ir manau, kad nebus kitaip ir nebus paprasta ir lengva. Taip, čia Kęstas dabar prieštaraus, nes jis diplomatiškas, inteligentiškas treneris, nekritikuojantis klubo savininkų ir savo žaidėjų, bet aš pasakysiu, kad vis dėlto kaip sunku treneriams, kurie
yra Panathinaikos ir Olympiakos vyriausiai treneriai, susidurs su neprognozuojamais savininkais, kurie nelabai, mano nuomonė, išmano krepšinį, pavyzdžiais. Galiu pasakyti apie Panathinaikos. Kviestas Pedulakis buvo anksčiau treniravo, išvarytas, po to vėl pakviestas angliškai, nekalbai, turėjo čia Paskualių, puikų trenerį, išvarė Pitino apie Olympiakos, atsisakė Svairopolo, kuris tikrai vienas geriausių, manau, Europos trenerių, neveltų Makabi, pasirašė ilgalaikį kontraktą, atleido Barcoką, dabar vėl Barcoką pasikvietė, na, žodžiu, tai ne nuo trenerio viskas priklauso, nuo savininko įgėdžių ir Olympiakos žaidėjai sakė, kad patenkinti Kestučio darbų, bet ten matyt vadovai savininkai nelabai atsižvelgia ir į krepšininkų. Ir dar sakyčiau vieną situaciją, Kestas aišku neiks, jis toks yra įkaitas, kaip Kurtinaitis yra įkaitas su Švedu, taip šiek tiek Kestutis buvo su Spanuliu. Taip, Spanulis geros sportinės formos polime, bet kiek mačiau Olympiakos rungtynių, jis iš pradžių ir gynasi, bet kai pavargsta, reikia jį paslėpti, kamšyti gynyboje skylės, o jis yra klubo simbolis, bet Kestas principingai elgdavosi dažnai ir sodindavo atsolo, bet vis tiek jam turi duoti 20 minučių, nes jeigu tu jis iš karto reikštų nepastenkinimą, nebejoju, kaip kad koks švedas, tai yra, atsakyčiau, buvo Kestas ne taip dramatiškai, kur tu naitis su švedu toj situacijai. Taip, dabar Kestas, aišku, viską Aš tau irgi dar Vaidai paantrinsiu, mačiau, nepamenu, su kokiu varžovu tik rungtynes, kai Kestutis irgi sodino Vasilį ir jau ketvirto kėlinio pabaigoje, bet vien dėl gynybos, nes ten jau paskutinės minutės tiksėjo ir matėsi, kad ir tai nepatenkintas Panulis, nors jau po akimirkos vėl grįždavo į aikštę. Tai Kestutė, ar ta sezono pirma dalis, kurią beveik pusę sezono treniravote Olympiakos, ar sunki buvo, kaip žiūrint iš jūsų trenerio tos patirties, ne pirmas klubas ir ne pirma tokia patirtis? Kaip palygintumėt ją? Kada... Reikėjom neduot atsakyti, stėp, paneiks, žinom, ką atsakyti. Tai aš negaliu kažką daryti, kada yra sprendimai priimti. Turbūt yra savo... tam yra kažkokios priežastis, kaip aš sakau. Turbūt neįtikinau iki galo. Nenoriu, manau, kad su manim elgėsi... gerai ir aš dėkingas už tai, kad aš gavau šansą. Daugiau aš ten komentuoti nenorėčiau, taip kaip ir turbūt ir jūs pasiliksit prie savo nuomonės, aš pasiliksiu prie savo nuomonės ir nesistengsiu perkalbėti. Gal tą temą aš nelabai norėčiau toliau plėstis, o dėl tų žaidėjų kiekvienoje komandoje yra silpnesni, kurie gynasi, yra kurie stipresni gynasi. Mano kaip trenerio užduotis išlaviruoti ir paslėpti savo silpnas vietas komandos ir išryškinti stipriasias. Ir vėlgi tai man buvo didelė patirtis ir garbė dirbti su tokiais žaidėjais, tai būnėja gal negeriausios karjeros momentai, sakysim, bet kaip tie žaidėjai, su kuriais aš dirbau, tai... Atsiprašau, pats prie komplektacijos neprisidėjant. Aš, kai komplektavom, aišku, komplektavo treneris Blatas, bet aš buvau tas, kuris jam gelbėjau savo patarimais ir pastabumis apie tam tikrus žaidėjus. Taip, reikia pripažinti, mums nepasisekė sukomplektuoti taip, kaip mes norėjom, bet tam buvo objektyvių priežasčių. Sakysim, ne pati geriausia Olympiakos situacija. Finansinė? Finansinė dabar ten gerėja, bet taip tuo metu ir tai buvo turbūt vieša paslaptis, buvo vėlavimai su atlyginimais, tai tęsiasi, tai vienu žodžiu tokie gandai arba tokios naujienos nepriduoda klubui daug konkurencingumo. Kitas dalykas buvo ir tokių žaidėjų, kurie, sakysim, atsisakė arba nepanorėjo atvažiuoti dėl to, kad nežaidžiam Graikijos lygoje, vien tik Euro lygoje. Na ir visas tas, sakysim, paketas ir dar kažkas toks negeriausi momentai ir nesuteikė tų tokių, sakysim, didelio pranašumo, kovojant dėl kažkokių tai žaidėjų, su kitais klubais, su kitom komandomis. Bet to, kiek aš žinau, aš į finansus nesikišau,
ir aš negaliu ten tiek daug komentuoti, bet mano žiniomis, man atrodo, ten sumažėja ir jau nebe tie skaičiai ir tos finansinės galimybės, kokios būdavo anksčiau. Taip, dar norėjau paklausti, kaip dabartinė situacija, ar jeigu gautum pasiūlymą, tarkim, iš silpnesnio klubo ir pats galėtum komplektuot komandą. Girdėjau, Neptūnas dabar skambino, kvietė, tarkim, jeigu dabar nerastum kitos, ar kitą sezoną, tarkim, sutiktum, jeigu pasiūlytų, na, šiek tiek silpnesnė komanda, tarkim, Neptūnas ir... Vaidai neskambino, nekvietė, nesakom, taip. Neskambino, nereikia leisti, Andžiu, neskambino. Dabar sakai, skambino, neskambino. Kažkada esam šnekėję, dabar neskambino. Tai nereikia. Anksčiau skambi. Taip, bet klausimas yra, ar Neurolygos klubą apsimtumėt treniruoti? Yra taip, nėra kažkokio tai tokio būtų įdomiau dirbti su komanda, kuri bent jau žaidžia Europos kažkokio teorijai. Aišku, prioritetas šiai kalbos nėra Eurolygos klubai, bet vėlgi kokios tai galimybės ir aišku, kad dalyvauti tam komplektacijoje, tai yra, kaip aš manau, kad privalu. Bet čia rinktis tik tai tos galimybės. Taip ir čia buvo, aš negaliu sakyti, kad buvo tam peršami ir taip toliau, buvo klausimo nuomonės, tik tai tie, kad nu, su tais pasirinkimas yra sudėtingiau ir aš ir Blatui tada sakiau, kad mes vėl pradedam beveik vos ne kaip nuo nulio, nes užsieniečiai buvo beveik nu, visi nauji, skyrus Milutinovo, kuris vis kaip vietinis žaidėjas, tai vėl daug žaidėjų paliko komandą ir kažkiek tai norėjosi to testinumo ir nu, pripažint, gal ne visai pasisekė taip subalansuotai surinkti tą sudėtį tokio. Ir prisidėjo kitokių dalykų, bet manau, kad tam reikalingas kažkoks tai laikas, kad tu su, galbūt ne visi nori, kaip sakant, tam sezonė, ypač tokiam klube kaip Olympiakosas, niekas nenori laukti, ne tik tai tokiam, bet ir kitam. Bet reikalingas didesnis, kol tu tą brandulį sulipdai ir tada yra lengviau, jeigu tu jį gali išlaikyti ir tada randi žaidėjus tos kertinius ir paskui lipdai aplinkui. O kaip ta legionierus duona ar neatsibodo, kaip treneriui ją krimsti, gal Lietuvoje visgi prioritetas būtų dabar nauja darbovietė? Matysim, niekad aš jau senai turbūt sakau, kad galbūt būtų ir įdomu, tiesiog reikia žiūrėti ir jeigu kažkoks bus pasiūlymas ir visada sakiau, kad svarstysiu. Ar Kęstutį dar palaikote ryšį su Deividu Blatu ir kaip jis gyvuoja taip laikosi? Nu, palaikome, gal ne taip dažnai, gal ne kiekvieną dieną, bet palaikom, kiek žinau, laikosi gerai, jisai dirba New York Knicks klube, ten kaip patarėjas, kaip kažkas tokio ekspertas ir manau, kad laikosi gerai. Buvo toks žiniasklaidai ir nuskambėjo tas konfliktas, kad Olympiakose Baldvinas su Čeri vienos treniruotės metu beveik susimušė, jie neigia, kad susimušė, ar galit pasakyti, kas ten buvo? Tai mikroblimatas buvo. Gal pakalbom apie Lietuvos rytą. Gerai, bet dar vieną trumpai, ar neapmaudu, jeigu būtum anksčiau išėjęs Olympiakos komandos, gal būtum dabar vėl treniravęs vyrų rinktinę? Nėra apmaudu. Niekas apmaudu nėra. Aš manau, kad tai buvo puiki patirtis Eurolygoje. Manau, kad žaidėm daug gerų rungtynių, buvo prastesnių, gal reikėjo, nu, kažkur pritrūko tokiuose keliuose lemiamuose rungtynėse. Sužaist geriau ir apmaudu tik dėl vieno, kad negalėjom dar padirbti to Eurolygoje, kaip sakant, užbaigti ir galbūt to šansų iki galo nu, patekti tą užsibrėžtą top 8, bet ką padarysim. Ar rimtumėtės dar darbo Lietuvos rinktinėje, jau esat dirbęs, bet kažkada ateityje, ne, turime nieko dabar atėmiausių metų, bet... Nežinau, nesvarstau apie tai ir... Kai konkretas pasiūlymas būtų?
manau, kad jis turi trenerį, turi geras, kaip čia pasakyti, kandidatas, stiprus ir duokėm jam ir yra kitų ir, ir sakau, ne, nežinau net ką pasakyti, nes nesvarstau ir kai ateis laikas tada... Treneriu, aš dar prisimenu, kad tais pačiais 2011 metais po pralaimėjimo Makedonijai Lietuva turėjo svarbias labai kitą dieną rungtynės žaisti su tą pačią Sloveniją, kuri dabar yra laikoma viena pagrindinių konkurenčių ir dėl olimpinės tos vietos atrankoje. Ar galima tas kažkiek slovėnų komandą sulyginti? Tada buvo dar Dragičiai broliai irgi, kurie galbūt žais ir šiemet. Ar kažkuo išskirti, kuo ypatingi slovėnai? Na, jeigu, kaip kalba, kaip deklaruoja, jeigu atvažiuos Luka Dončičius, nežinau, Dragičius turbūt jau nebe. Turbūt. Jį bando įkalbinti grįžti rinkti. Na, tai va, dar daug laiko ir nežinau, kaip kas. Tai vieni, jeigu kas jų, visada klausimas, kas jų atvažiuos, tai susideda, bet tai... Tik tai, jeigu apie 11 metus klausiate, galiu tik tiek pasakyti, kad visas sudėtingumas buvo tame, kad po tokio pralaimėjimo kitą dieną tau keičiasi viskas ir vietoj to, kad tu žaidi vakare, tu žaidi dieną ir su ta nuotaika, su tom slogiom tokias žaisti, tai iš tikrųjų yra sunkiau, kada tu žaidi namuose ir planuoji čia kovoti dėl medalių ir staiga viskas virsta aukštyn kojom ir tau tenka žaisti dėl patekimo atrankoj. Gerai, kad pavyko viskas tada sėkmingai. Tai vėlgi nulenkiam galvas vyrams, kurie parodė tą vyriškumą, tokį charakterį ir išėjo ir padarė tai, ką turėjo padaryti. Vaidai ryto krachas Monake, Kęstutis prieš eterį prisipažino, kad tik pirmą rungtynių pusę iškentė pažiūrėti. Ar tu bent tris kėlinius ištvėrė ar visą mačą pažiūrėjai? Peržiūrėjau, bet trečią, ketvirtą kėlinį jau taip žiūrėjau nelabai susikaupęs, nes visa esmė buvo du kėliniai. Aš manau, esmė ta, kad, kaip sakiau, Žalgiris... Atlaikė tą važovų, pasiūlytą stiprų fizinį kontaktą, agresiją gynybą, o rytas visiškai sulūžo. Ir tai susiję, manau, su tuo, galvoju, kad rytas beveik neturi gerų kontakto žaidėjų. Ir kai kuriem dar ir sportinio pykčio turi. Žalgiris turi Vokapą, Lydėjų, Heisą, Jankūną. Ryte iš tokių tvirtesnių... Na, nuotaika genda vienas didžiausių nusivylimų, Bairstovui jau tada geriau lietuvis sunkus kraštas žaistų. Bet kaip minėjome, iš Australo tikimės, kad jis pasiūlys kovą, akietą, dėja. Ne, gal nelabai, aš tikiu, tai vienas dalykas. Kitas dalykas, gal šiek tiek ir treneriai nenuteikė. Vat Kestas yra puikus motivuotojas, bet dėl taktikos tai nieko negaliu pasakyti. Rytas šiaip žaidžia sezoną įvairų taktiškai krepšinį, sakyčiau, net treneriai dažnai išspaudžia maksimumą. Su Galatasaraym laimėtas rungtynės, su Monako namie netgi, sakyčiau, iššoko aukščiau bambos. Bet kai reikia atsilaikyti fiziškai ir kas blogai, kad kai pradžioj paleidžia, varžovai tapo karšti, pajuto metimą, pajuto ritmą, tada... Žinau, reikia dažniau šiaip prasiženginėti, numušti, jeigu jie metą daugiau baudų, numušti tą rytą. Truputį man keista, kad Krūzas prieš Kaulą gynės vienas silpniausiai besiginančių ryto, bet puikus polime žaidės prieš Kaulą. Prasta komandinė gynyba nesustiguota, gal dėl to, kad psichologiškai palūžo ir nebežinojo, kaip rotuoti komandiniai. Gynyboj, tai vat, mano būtų tokie... Trenerį Dainius... Ir nuo tritaškių priklausoma ryto komanda šį kartą prastai pataikė, tai irgi lėmė dažniausiai pralaimėjimą, jeigu nepataiko štuli. Dainius Adomaitis beveik visą pirmą rungtynių pusę buvo susėmė savo už galvos nuo to vaizdo, kurį matė aikštėje. Kodėl jis toks buvo prastas jūsų manimo? Ar irgi dėl to fiziškumo netlaikyto? Nežinau, užuojauta, kaip pasakyti, trenerių štabu ir visiems iš tikrųjų nepavydėtinas jausmas ir tikrai nežinai, ko griebtis ir ką daryti. Čia reiktų klausti jų, kur ta kodėl taip atsitiko, kodėl jie, kaip ir skaičiau, kad liktai Dainius sakė, kad jiems buvo aiškinama, jie buvo ruošęsi tam intensyvumui, bet
kažkiek turbūt nu, pasąmonė veikia tie visą, jeigu pažiūrėti tą seką, sakysim, kaip jie sužaidė, ne, ar ne? Jūs pataisykite, aš gal nelabai atsimenu, bet buvo rungtynės su Žalgiriu, teisingai, prieš tai irgi kažkokia... Ar... Prieš Monaką, prieš tai laimėjo. Ne, tai Monaką, taip, mačiau, bet prieš Žalgirio rungtynės dar kažkokios tai buvo, kurie gerai sužaidė. Europoje su Galatasaray iššūkai laimėjo. Išvyko laimėjo su Galatasaray, taip. Žalgiriu tokios geros rungtynės, ar ne? Nu, prieš tai buvo, buvo pralaimėta dar anksčiau Utenai. Nu, taip, Utenai kitas dalykas, bet jau po Utenos pralaimėjimo jie sužaidė kelias geras tokias, manau, geras rungtynes. Ir tas pats Monakas, bet kada žiūrint, man kažkaip tai, aš tada pagalvojau, kad Monakas kažkaip tai man keistai ne, nu, ne taip gerai atrodo, kaip aš tikėjausi, nors aš nebuvau labai matęs to. Monako, bet aš gana neblogai žinau Sašo Voradovičių, nes teko prieš jį, prieš jo treniruojamas komandas irgi varžytis ir žaisti. Ir aš žinau, kokiu, kaip jis reikalauja, kokiu intensyvumu ir kokiu agresyvumu jo komandos ginasi ir bando išstumti. Tai jo pagrindinis, sakysim, braižas kaip trenerio. Yra spaudimas nuo po visą aikštelę, nedavimas priimti kamuolį ir taip toliau. Na, kaip ir žinai, protų turbūt suvokiu, bet kas nutiko po tų kelių rungtynių, taip kaip ir supranti, nu, spaus, bet va, čia liktai mumis spaudė, mes viskas tvarkojame, mes žaisim tą derinį, bet tu ne, ne, tas energijos lygis buvo visiškai kitame. Energijos intensyvumo ir agresijos lygis buvo visai kitoks, negu kad turbūt to tikėjusi. Reikia pripažinti, kad Monakas ir labai gerai pataikė tuos tritaškius. Ir kada nuėjo, ir tada, kaip, kiek ten tą pirmą pusę, kur aš žiūrėjau, nu, tai Rytas negalėjo nieko sukurti ir dar nesisekdavo ten, jeigu kažkur tai iš pokrepšio ir kažką neužbaigdavo. Nebuvo žmogaus arba nebuvo, net sakysim, jie polime negalėjo labai judėti ar priimti ar atlikti savo derinių. Jie būdavo visur išstumti į po metro, po du, iš tų savo kampų, iš tų savo vadinamo tų padėčių, spacingo to vadinamo, ir jie nesusikurdavo tos progos. Bendžių neleisdavo, nežinojo, kad bendžius tu negali duoti, taip nepaimsi, neišmėsigi. O tik jis kažkas... atsiprašau, gal pienas prieš vieną, sumažinti tai derinius ar supaprastinti? Nu, visokių yra kaip sprendimų, jeigu turi arba paprastesni tie deriniai, kur tau leidžia priimti kamuolį toje vietoje, kurioje tu turi priimti, bet vis tiek tu turi aštrinti, jeigu tu turi žaidėjus, ir kurie gali apeiti ir užaštrinti, praeiti pro gynybą ir tada sukurti kažką, nes gynyba turi reaguoti, tada tu gali sukurti, bet matyt, kad toje vietoje jie neturėjo nei to vadinamo tokio inside, nei tas, kad gali praeiti. Mums panašiai, dar man treniruojant Olimpiagose, buvo su Barcelonos komanda, kad irgi bandėm žaisti tos kaip ir tą derinį ir pozicinį, nieko nesigavo, nes atėmė tiesiog spanulį neutralizavo, kitus, kol nepradėjome, bet turėjom tų atlitiškesnių žaidėjų, kurie tiesiog tą presingą pralauždavo individualiais veiksmais, išsiplėtęs ir tada ir taip bežaisdami, galbūt pagreitindami ir kažkur ir laisviau žaisdami mes sugrįžome į rungtynės. Tai yra kitų, bet čia dabar sakyti taip ar taip, tai, nu, manau, būtų neteisinga ir ne, kaip čia pasakyti, treneriai, čia mes galim pafilosofuoti, mes galim pasakyti, kad tokių yra visokių tų sprendimų, bet tuo momentu jie buvo neveiksmingi arba jie nebuvo nesurasti ar ten dar kažkaip, bet nukautuoti buvo, aš manau, ir tos didelės energijos. Tai nėra tas skirtumas, kuris atspindi komandų meistriškumo skirtumą. Taip, bet jeigu tai paėmus ir sudėtim, tai ir Kaulas yra žaidęs Eurolygoje, Dybostas yra žaidęs Eurolygoje, duginėjai, ar ne, ten šitas... pamiršau dabar pavardę, irgi jie turi individualiai stiprių žaidėjų, bet aš nesakau, kad jie yra neįveikiami, tą Rytas ir įrodė namuose, kada žaidė, bet
turi suprasti, kad koks turi būti intensyvumas, intensyvumo lygis, koks agresyvumo lygis, kas išnaudo. Tai tik tai tiek dabar jau nieko nebepataisysi. Manau, kad viskas tas šaltas dušas ar kažkoks tai vyko, bet kiek aš žiūrėjau ten lentelė visai po dvi pergalės, viskas yra pataisoma. Taip, tik santykis dabar labai suprastėjo, kas gali būti svarbu. Kas gali, gali visus po tris surinkti. Bet taip. patys kalti, kaip sakant, taip. Tai Vaidai turbūt akivaizdu, kam šią savaitę Bizūnas tavo skirtas ar ne, ar nustebinsi. Ne, tai taip, aišku, ryto komandai, tai vienas blogiausių rungtynių skaitai šį sezoną, Domaitis Dainį kalbėjo. Jis nusivylęs pirmą rungtynių pusę, aš manau, kad paskui jau atleido vadeles gynybos gniaukštą. Monako krepšininkai, tai visiškai natūralu, tai teigiamai negalėčiau įvertinti ir trečio ir ketvirto kėlinio. Tiesiog kai kuriem žaidėjom, nesakyčiau, kad jie nedėjo pastangų, bet na, tokio Bizūno sportinio, vat, būtent sportinio sveiko pykčio. Trūksta. Dabar pavardėm neminėsiu, na, šiau kalbėjau vienas iš jų Bėrstau, apie kitus nekalbėsim. Tai aišku, tas tokia komanda, kur motyvacija, trenerių nuteikimas labai, labai svarbu prieš kiekvienas rungtynes. Bet aš manau, mes tą visą laiką nuteikimas, bet čia reikia suvokti, tu tas rungtynės žaidi šitam etape. Kokia dar turi būti ten, jeigu tu išeini tas rungtynės dar nemotyvuotas, kažkas su tavim yra negerai. Tu kažką tu esi, ne toj vietoj esi. Čia yra net, aš sakyčiau, neatsimeno protokolo ir dabar nenoriu ten, bet man atrodo, net tie atsitverti ar kamuoliai, nes pradžioje, kiek atsimenu, tai Monakas ir tuos pasimdau. Tai. Negana to, kad sakysim, pataikė tritaškius, bet nu, gerai, ten pataiko, ką darysi, jie karšti būna žaidėjai, komandas to momentus turi tos, bet atsitvert ir pasint kamulį, tai čia yra tau, tu privalai šitą padaryti. Bet kestai, kai kurie ten motyvuoja, kai tai šaukia, rėkia ant savo žaidėjai, ir Šaras, ir Obradovičius, na, yra tokia teorija, kad žaidėjas pats suvokia, kad reikia žaisti visą jėgą, negali pastaupyti, bet kai jų šaukiama, tada jie gal pakyla aukščiau savo, tiesiog aukščiau savo galimybių ir kaip buliai tada aikštėje pasidaro. Na, yra tokia, čia yra, turbūt reiktų klaus psichologų, aš manau, kad įvairių žmonių ir įvairi reakcija į įvairius dirgiklius, ar ne, įvairiai. Vienas galbūt jam reikia to, kitas jisai kaip tik gal užsigniaužia ir jisai dingsta. Siūlau padiskutuoti apie tai po eterio, jau mūsų laikas visai išseko. Ačiū Kęstuti, ačiū Vaidai, ačiū žiūrovai už jūsų dėmesį. Čia buvo laida Krepšinio zona. Iki. Iki.